ramiai prieš 3 metus sportbačius ant vinies pakabinęs šiaulietis Donatas Slanina iš krepšinio pasaulio niekur nedingo. 38 metų lietuvis sezoną pradėjo būdamas Emilijos Redžo Grisenbon komandos vyriausiojo trenerio asistentu. Buvęs Šiaulių, Kauno Žalgirio, Kaha San Fernando, Sopoto Prokom Trefl, Mursijos ir Emilijos Redžo komandų bei Lietuvos rinktinės narys atvertė naują savo gyvenimo lapą. Pats Donatas tikina, kad treneris svajojo dirbti nuo jaunystės. Būdamas gal 6-7, aš rašiau, reikėjo, yra gyrašiniai visą laiką, kuom būsiu užaugęs. Aš parašiau, būsiu treneris. Taip, man kažkiek tai kažkuria prasme pasakė tėvai, kažkuria, sakykime, mama, jinai labiau prisidėdavo prie rašinio. Tiesiog aš rašiau rašinį. Žinoma, kažkur gal pasąmonė į stalčių įsidėjo čia, bet jis buvo giliai paslėptas. Karjera, visa kita, man patiko krepšinis, atsidavimas, aistra. Baigėsi, natūralu, kad aš apart krepšinio daugiau negu krepšinio daugiau nieko nežinau. Nu, sakykim taip, ar ne. Ir krepšinis jisai nestovi vietoj. Reikia žinių, pats pasiruošimas, visas procesas, jisai tai yra darbas. Tai taip, aš negaliu pasakyti, kur aš kaip treneris nueis, bet noriu eiti toli. Kelią į Redžo Emilijos miestą 2009 metais pramynęs ir 4 metus šiame klube žaidęs krepšininkas inicijavo ir kitų lietuvių atvykimą į šį klubą. Komandoje lyg šiol rungtyniauja Rimantas Kaukėnas ir Dariušas Lavrinovičius. Klube žaidė ir Dariušo brolis Kšištofas. Redžio yra tokia, sakykime, maža Lietuvos dalelė iš tikrųjų, nes nu, per paskutinius kiek čia, kokius 3-4 metus vis tiek. Ir aš čia toks kaip ir pirmasis lietuvis buvau. Paskui Rimas, paskui broliai, Kšištofas, Dariušas. Taip kad, kaip pasakyti, jaučiamės kaip tokia mažas Lietuvos miestelis. Kiekvienas klubas, kuris, sakykim, perka žaidėją, natūralu, kad reikalauja kažkokios tai informacijos, nori surinkti kuo įmanoma daugiau informacijos. Ir aišku, jie iškart skambino man. Aš tais metais jiems padėjau, ta prasme, mes darėm ir skautingo dariau, ir mes ir buvo toks vis tiek tas bendradarbiavimas išlikęs, nebuvo jis visiškai nutrūkęs. Taip aš nebežaidžiau. Buvo tas pertraukas, sakykim, vieni metai. Ir aš jiems padėjau. Tas pats buvo su Dariušu, tas pats buvo su Kšištofu. Ir tas, sakykim, toks patariamasis balsas, kaip pasakyti, nu, natūralu, aš ką pažįstu, tą galiu rekomenduoti. Ko nepažįstu, nu, natūralu, kad man sunku yra rekomenduoti. Bet kadangi aš su broliais jau kiek, sakykim, metų ir rinktinėse, ir stovyklose, kiek praleista su Rimu, kaip sakiau. Taip kad šitoj vietoj jie klausia, aš pasakau, o aišku, vis tiek galutinį sprendimą jie prie mane aš. Donatas Slanina ne iš karto pradėjo dirbti treneriu Emilijos Redžo Grisenbon komandoje. 20 metų profesionaliai sportavęs krepšininkas baigęs karjerą grįžo į Šiaulius. Tačiau ilgai gimtajame mieste neužsibuvo. Baigus karjerą metus aš bendradarbiavau tik tais, sakykim, padedant daryti skautingą, analizę. Komanda laimėjo Euro Challenge. Bet mano, sakykim, mano šeima, mes visi buvom Šiauliuose. Paskui pernai metais aš dirbau krepšinio akademijos Saulė. Kažkuria ranka padėjau ir Rūtos komandai. Tai nebuvo, sakykim, nu, vyko, nes natūralu, kad buvo pasiūlymas dirbti, sakykim, krepšinio akademijos Saulė, dirbti vadovu. Aš priėmiau šį iššūkį, kaip bebūtų. Metus padirbau ir gavosi, kad jų rokiruotė vyko jų trenerių štabe. Ir jie paskambino man. Nes kadangi buvo tikrai geri santykiai ir aišku, man be galo buvo sunku apsispręsti grįžti čia. Aš esu jaunas, sakykim, aš dar noriu kažko tai tokių iššūkių. Nu, taip gerai buvo, sakykim, Šiauliuose, viskas ten tvarko ir patiko, atsidavimas, viskas tvarkoj. Bet jisai buvo toks labai sėslesnis darbas, natūralu. Tai, o dabar čia jis yra vis tiek man parketas, kamuolys, bendravimas, dar pačiam reikia daug ko išmokti iš tikrųjų. Taip kad aš matau ne tai, kad perspektyva, bet tas įdomumas. Būdamas 36 metų, Donatas Slanina nusprendė baigti krepšininko karjerą. Tiesa, šiaulietis dar turėjo pasiūlymų iš gimtojo klubo. Tačiau į Šiaulių komandą krepšininkas negrįžo. Buvo kalbų, mes ir su, iš tikrųjų, ir su Adomu Klimavičium kalbėjom dėl, sakykim, pažaidimo Šiauliuose ir visa kita. Bet kažkaip norėjosi žaisti, nes aš pats save pažįstu. Norėjosi žaisti, atiduoti save kaip profesionalas 100% aukštam lygmenį. Mane apribojo šeima, nes aš negalėjau bet kur tampytis, sakykime, iš vieno kampo, bet kaip pasikeisti, nėra paprasta. Aš labai apsiaurinau šitą pasirinkimą, arba Italiją, arba, sakykime, Lietuvą. Lietuvoje, nu taip, su taip ir ne iki galo neišsiaiškinom su Šiauliais. Italijoje pasiūlymų nebuvo, taip ir nutrūko.
Viskas, tom karjerai ir pasibaigė iš tikrųjų. Donatos Laninos trofėjų lentyną žymi nemažus pasiekimus krepšinio aikštelėje. Šiaulietis 2001 metais su Kauno Žalgiriu tapo LKL čempionu, 2007 Lenkijos čempionu ir naudingiausiu finalo žaidėju. Visgi ryškiausių pasiekimų galima laikyti iškovotą Europos čempionato aukso medalį. Aš esu patenkintas tai, ką pasiekiau. Aš ne iš tų, kaip pasakyti, didelio talento nebuvo, ūgio nebuvo, viskas buvo, sakykim, pasiekta darbą. Ką pasiekiau, kiek įdėjau, kiek dirbau ir džiaugiuosi tai, ką pasiekiau iš tikrųjų. Ir kaip bebūtų, vis tiek esam ir teko Europos čempionų taurę iškelti virsų, ir Lietuvos čempionas, ir Lenkijos čempionas, ir galų gale ištraukėm šitą komandą, buvom čempionai, kad ir antros lygos ištraukėm į pirmą divizioną, ir kaip bebūtų, karjera, jinai tokia, sakau, aš tikrai vertinčiau labai gerai. Labai gerai. Gal nepasakyčiau, kad puikiai, bet tikrai vertinčiau gerai. Vytautas Mikaitis specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Emilijos Redžio.